Labas rytas, artėja visų išsilgtas pavasario lygiadienis ir saulės spindulių sušildyti pavasariniai darbai. Greitai su kitomis tautomis minėsime žemės ir vandens dienas. Tačiau šiandien pakalbėkime ne tik apie jas, bet ir apie kitus žmogui ir žemėj svarbius dalykus. Laidoje kviečiame žiūrėti apie tai, kaip čia sukose su mama Onute, ūkininkauja Povilas Žėkas. Dar priminsime apie artėjančius gimtosios žemės jorio apdovanojimus, paskelbsime jūsų nuomonę, kur Lietuvoje geriau gyventi ir šios dienos klausimą. Kviečiame jūs pasidairyti po savo rajoną, miestą, kaimą, seniūniją ir siūlyti pagerbti jūsų manimų vertus žmonės. Šių metų gimtosios žemės jorio apdovanojimų nominacijos. Už tai, kad visiems būtų geriau. Visur ir visada pirma. Jaunam ir veržliam. Nominantus gimtosios žemės jorio apdovanojimams prašome siūlyti elektroninio pašto adresu. konkursas@gimtojižemė.lt. Nepamirškite nurodyti savo ir siūlomo asmens telefono numerio, elektroninio pašto adreso, kad galėtume su jumis susisiekti. Gimtosios žemės jorio apdovanojimų laimėtojus apdovanosime tradicinėje gimtosios žemės jorio šventėje. Apie gimtosios žemės jorio apdovanojimus galite paskaityti ir laidos interneto puslapyje gimtojižemė.lt. Česukų kaimas Varėnos rajone žinomas kaip vieta, kur susirenka žmonės ne tik iš Lietuvos, pasidalinti savo dvasiniais išgyvenimais, įgauti ramybės, tvirtybės, išminties, kad galėtų išlikti sudėtingame permainų pasaulyje. Turim dvi gyvenimo sritis, tą viešą, dvasinę tarnystės misiją atliekam, su žmonėm bendraujam, dalinamės dvasinėm dovanom, tikėjimu, viltim ir meilė, o šitoj srity tai turim ir šiek tiek ūkio. Nuo to laiko, kai pradėjom daugiau dėmesio skirti savarankiškam gyvenimo būdui, tuo metu ir susidomėjom sugrįžimo prie žemdirbystės, prie ūkininkavimo. Tuo metu įsigijom pirmųjų gyvuliukų, tai buvo ožkos, nes surinkom nemažai informacijos, kad tas gyvuliukas nėra labai reiklus, kad jo produktai maisto yra labai sveiki. Iš pradžių buvo viena oškelė, po to kelios, po to dar daugiau. Prieaugis atsirado, dabar ir rožį laikom reprodukcijai, jeigu negalėtumėm bendradarbiauti su kitais oškininkystės atstovais. Karvę vėliau įsigijom, kai panorėjom praplėsti tą veiklą ūkinę ir džiaugiamės tuo. Taip pat turim ir vištų, kurios praturtina maistą racioną. Ir apskritai, tas ūkis plečiasi palaipsniui, jeigu prireiks, tai atsiras ir daugiau augintinių, bet šiuo metu yra tiek, kiek mums yra gana. Velykos bus turtingos, vištos iš tikrųjų mūsų tos, kurios ir žiemą, ir vasarą kiaušinėlį padeda, neužtraukia. Tik tai reikia saugotis nuo laukinių gyvūnų, kadangi jų čia taip pat nestinga. Kartais išgirstam vieną kitą pavojaus signalą, bet kol kas pakankamai gerai jos apsaugotos savo būste namelyje gyvena. Įvairius darbus dirbame, daugiausia su gyvuliukais, jų priežiūra, pašaro ruošimas, šėrimas, girdimas, mama, melžimas, produktų apdorojimas, kuriais patys ir mėgaujamės. Šiek tiek daržo turime nedaug. Gyvenam apdainuotose liaudės dainose Dzūkijos pieskynuose, tačiau įmanoma, tik daugiau pastangų reikia užsiauginti daržovių pagrindinių, tik tai morkos kiek sunkiau užaugo, visos kitos pagrindinės daržovių rūšys puikiai užauga, ypač tuo metu, kai būna daugiau kritulių, taip pat ir šiltnamio pagalba galima užsiauginti konservavimui, netgi išsaugojimui skirtų atsargai daržovių. Ir tokiu būdu bent jau sau pasiruošėme ekologiškų produktų.
nedideliu mastu. Kita vertus, šitoje erdvėje planuoti būtent augalininkystės srityje veikla yra gan sunku. Nėra ir daug žemių mūsų senelio palikime. Ir jų kokybė reikalauja daug pastangų įdirbimo. Dėl to labiau akcentuojamės į šitoje srityje į rezervą, į kaupimą. To, kas svarbu, ko gali prireikti metų, dviejų metų laikų. Atsižvelgiant į galimą energetinę krizę, apie technikos pagalbą, kuri šiuo metu yra labai palengvinanti tą buitį, tą veiklą ūkinę, esame įsigiję rankinio darbo įrankių ir jau teko savo kailiu patirti, jog su jais reikia be galo daug vargo pastangų ir tas produktyvumas dėja nėra didelis. Tenka susimeistrauti tai, kas reikalinga mūsų augintiniams šiuo metu, pavyzdžiui, namelį, gražų namelį vištoms, tai kas reikalinga pagrindę mūsų piendaviams, tai ėdžias, aptvarus, grūdų laikymui, patobulinti senelio palikimą, aruodus. Tokie paprasti darbeliai, kol kas jie nėra labai sudėtingi, nes galime naudotis ir pagalbinę elektrinę techniką, medžio apdorojimo ir panašia kita. Na ir tokiu būdu tobulinti tai, ką turime kaip palikimą. Ūkį šioje erdvėje turėjo mano senelį, laikė ir arklį, ir karvių, ir kiaulių, ir vištų. Vėliau ūkio praktiškai visiškai nebeliko, užsiėmėm vien visuomeninę dvasinę veiklą, aš kartu su savo mama ir keletu bičiulių, bendraminčių, jų padedami, rėmėmi. Tačiau pastaruoju metu, pradedant nuo praeitų metų, vėl ėmėmės ūkinės veiklos intensyviai, siekdami didesnio savarankiškumo, kad ištikus kokiai nors netikėtai, kaip čia pasakius, situacijai sudėtingesniai, vietinio ar valstybinio masto, galėtume bent kurį laiką išgyventi iš to, ką patys pagaminame. Kai atvažiuoja dabar ūkininkai, tai aš ir mama dažniausiai jau ir klausinėjom jų įvairių patarimų, kaip geriau susitvarkyti, greičiau, paprasčiau. Praktiniai patarimai taip pat aktualūs, o kas liečia iš mūsų pusės patarimus, tai aš rekomenduoju žmonėms iš tikrųjų, ypač gyvenantiems užmiestyje, kaime, turėti šiek tiek augintinių gyvulių ir jaustis savarankiškesniems ūkinė prasme, bet to tai teikia ir džiaugsmo, nors tuo pačiu ir rūpesčių yra kasdieninių. Kita vertus, tie rūpesčiai padeda gyvenime jausti tam tikrą ritmą, bent jau aš pats tai pastebėjau. Tada nereikia užsiimti tam tikrais kitais dalykais, pavyzdžiui, mankštintis, nes mankšta ir taip yra kasdieninė. Emocijos taip pat geros, ypač kai atsiranda prieaugio mažų ožiukų, karvių srity prieaugio dar neturim, turėsim šią vasarą. Taigi, tas gyvenimas turi savo džiaugsmų ir savo rūpesčių. Žemės ūkio paskolų garantijų fondas atsižvelgęs į žemės ūkio produktų perdirbimo įmonių ir finansinių tarpininkų siūlymus, ketvirtosios paskolų fondo finansinių tarpininko atrankos paraiškų teikimo terminą pratęsė iki 2012 metų gegužės 21 dienos. Pasibaigus finansinių tarpininkų atrankai iš lėšų skirtų pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonę žemės ūkio produktų perdirbimas ir pridėtinės vertės didinimas parama paskolomis, bankai teiks kreditų žemės ūkio produktų perdirbimo įmonėms lengvatinėmis sąlygomis.
Po vienos kitos minutėlės gimtojoje žemėje žiūrėkite apie artėjančią žemės dieną ir vandenį. Tęsime pokalbį apie ūkininkavimą ir žmonijos laukiančias permainas. Priminsime apie artėjančius gimtosios žemės jorio apdovanojimus, paskelbsime jūsų nuomonę, kur Lietuvoje geriau gyventi ir šios dienos klausimą. Po vienos kitos minutės vėl žiūrėkite gimtąją žemę.